Pirmadienio vakaras ir vėl Marijampolė jūsų ekranuose. OptiBet A lyga Marijampolės Zikvision arenoje. Dar vienerios šio sezono rungtynės. Septintojo turo susitikimas tarp Marijampolės Sūduvos ir Telšių Džiugo komandų prasidės aplenkti Liną Pilibaitį ir tapti rezultatyviausių čempionato žaidėjų. Būtent teko čia žaisti puolėjo pozicijoje. Čia Ribeiro, jo reidas, smūgis į vartus, čia šansas. Ir Makis Janikoglu dabar nebuvo, na, bet galime skaičiuoti ir taip. Jefremovo perdavimas čia tyra. Klaidino varžovus vieną antrą kartą, o vėliau Kulembombo kišteli galvą ir dabar tiesiog atima įvartį iš Katalino Piros. Jie yra, galima sakyti, išimti. Dabar Kasesas po ilgos pertraukos su kamuliu. Geras perdavimas. Ir dabar Markas Beneta, tas pats Giedrius Matulevičius. Na ir čia turbūt galima ieškoti priežasčių. O čia šansas. Ir šis kabinas už kamulio. Ateina į pagalbą Leo Ribeiro. Dabar jis su kamuliu. Tai susijant dešinės kojos smūgis į vartus ir Seržas Niuadzi, jo perdavimo dar kol kas nėra. Klaidina dar vieną varžovą ir ojojojojoj. Kuzmendi, dar vienas perdavimas, Kulembombo ir įvartis. Sūduva išsiveržė į priekį. Nuošalės nebuvo ir 1-0. Štai tokie dabar Sūduvos legionierių šokiai. Puiku, Šabio Uzmendi perdavimas, atsipalaidavęs. Arlauska perdavimas, Koike. Arčiau vartų ir 1-1, štai taip, iš karto Telšių Džiugas lygina rezultatą labai, labai greitai. Ir Nasko Miliovas pats pradėjo šią ataką, tą ataką užbaigė įvarčiu. Na, čia jau tampa savotiškų Telšių Džiugo bruožų. Koikė savo ruoštų atliko antrą rezultatyvų perdavimą, o čia klaida tyra, jo smūgis. Ir Marius Paukštė dabar šis žaidėjas tokiu žaidimo stiliumi bent jau Sūduvoje. Seržas Niuadzi, jo smūgis. Nėra galimybė smūgiui. Samiras Kerla pabando štai taip. Marijampolė Sūduvos kontrolė. Abrano bandymas. Samilevičius, na, ilgoka. Džiugo ataka. Čia Emsis. Reikia tik tai neišsijungti žaidimo, ką ir padarė Nasko Miliovas. Nes labai greitai galima už tai sumokėti. Čia dar vienas smūgis. Kas lygesnė, Džiugas turėjo tikrai daugiau galimybių išeiti į kontratakas ir daugiau savų atsakymų čia. Graži kombinacija, Brano smūgis. Emovas. Goropsovas. Kabina kamuolį baudos aikštelę. Čia Kerla įvartis. Ir Sūduva išsiveržė į priekį, štai taip, 87-oji susitikimo minutė ir Semiras Kerla, Sūduvos centro gynėjas, vėl atsiduria laiku reikiamoje vietoje, nieko nebuvo ir aidi finalinis Viliaus Paulausko švilpukas. Marijampolės Sūduva iškovoja penktąją pergalę iš eilės po to pirmojo pralaimėjimo pirmajame ture, 2-1.